Labas rytas, mėly prekiautojai. Šiandien mes turime lapkričio 29-ą, ketvirtadienį ir pakalbėsime apie šios dienos naujienas ir įvykius. Iš šios dienos naujienų, na, vertėtų pažymėti, kad išėjo viena svarbesnė naujiena, tai BVP iš Šveicarijos, kuri rodo, kad bent jau tas ketvirtinis rodiklis, jisai susitraukė 0,2%, na, o bendras vidaus produktas augo pastaruoju metu per metus labai nežymiai, tai yra 2,4% yra prasčiau negu buvo prieš tai buvęs augimas ir, na, tas sulėtėjimas ekonominio augimo turbūt stebimas visur, net ir vakar matėme Jungtinėse Amerikos valstijose panašų sulėtėjimą. 10 ryto pasisakys Mario Dragis. Na, o 10.55 Vokietija paskelbs savo nedarbo lygį. Vėliau, antroji dienos pusėje, mes matysime 15 ir 15.30 dar šiek tiek įdomesnių naujienų, kaip skelbs Vokietija savo infliaciją, o JAV paskelbs išlaidas asmeniniam vartojimui bei pajamas. Na, iš esmės, turbūt gana svarbus rodikliai. Nes vis tik tai išlaidos ir pajamos labai gerai atspindi šalies ekonomiką. Na, o 21 valandą, galim sakyti, pagrindinė dienos naujiena, tai Federalinio atvirų rinkų komiteto posėdžio protokolo paskelbimas. Ir naktį dar turėsime vėlgi keletas naujienų. Japonai pradžiai paskelbs nedarbo lygį ir pramonės gamybos augimo mastus. Na, o dar vėliau, trečią ryto, jau bus paskelbta Kinijos verslo pasitikėjimo indeksai gamybos ir negamybos srityje. Na, taip jau susiklostė, kad pastaruoju metu savaitės pabaigoje mes turime visada daugiau naujienų ir turbūt reiktų pažymėti, kad daugiau ir kainos, na, tas kintamumas padidėjo būtent į savaitės pabaigą, tai yra nuo ketvirtadienio penktadienį. Dėl tų priežasčių. Vakar šoktelėjo euras dolerio atžvilgių ir ne tik euras, faktiškai visos valiutos po to, kai Džeromas Pauelas pakalbėjo įdomiai. Ir įdomiausia buvo tai, kad spalio mėnesį dar Džeromas Pauelis minėjo, kad dar laukia tolimas kelias iki neutralių palūkanų, tai yra turimo mini 3%, kai vakar jau kalbėjo Džeromas Pauelis apie tai, kad mes jau esam labai arti to neutralių palūkanų ribos. Na ir manoma, kad persiskaičiavo Federalinis rezervų bankas neutralių palūkanų ribą, kuri iš ties gali būti, na, daug žemiau, negu visi įsivaizduoja tą 3% ribą. Ir prie viso to, jeigu išskaityti tą žinutę, tai daugelis ją interpretavo taip, kad veikiausiai kitais metais bus keliama ne 3 kartus JAV palūkanų norma, o tik tai vieną kartą, kas, na, ženkliai yra neigiamas aspektas. Ir aišku, šiandien visi lauks su nekantrumu FOMCO, arba, kaip sakant, Federalinio atvirų rinkų komiteto posėdžio protokolo, kuriame žiūrės ir ieškos, ar tai atsispindės. Na, veikiausiai FOMCO'as išėjo šiuo atveju gana neutralus, todėl po, sakykime, tokio didelio augimo galim netgi tikėti šiandieną ir savotiškos korekcijos. Tačiau bendram požymį, jeigu žiūrėti bendrai, krenta akis keli faktoriai, tai kad JAV augimo kol kas nėra, na, o obligacijų 10 metų pelningumai yra išpiešę dvigubą viršūnę dieniniam grafike ir panašu, kad tie obligacijos pelningumai krenta, kas rodo, kad investuotojai mielai renkasi pirkti didesnėm apimtim JAV obligacijas. Na, aišku, praeitą dieną kartu augo ir indeksai, kurie ūktelėjo gana solidžiai, tiek Dow Jones indeksas, tiek S&P 500, na, tai natūralu, kad atpigus doleriui buvo perkami indeksai ir suprantama, kad tai nulėmė dolerio, galima sakyti, savotišką pigimą. Na, o USD/JPY valiutiniai poroje, kaip matome, techniškai gana neblogai suveikė ši valiutinė pora ir, galim sakyti, nuo trikampiuko viršūnių gana gražiai atšoko po Džeromo Pauelo kalbų. Ir panašu, kad artimiausiu metu mes turėtume pasiekti 112,90-112,80 ribą, kas yra apie, na, 500 pipsų nuo dabartinės kainos. GBP USD lygiai taip pat šoktelė į viršų ir, aišku, tas dolerio išpardavimas, aš sakyčiau, jisai nėra visiškai logiškas, todėl kad tos problemos, kurios buvo tiek Europoje, tiek Azijoje, tai yra prekybos karai tarp Kinijos ir JAV, jie vis dar vystosi, jie vyksta,
Brexit problema irgi neišsisprendė, euro ir Italijos, galima sakyti, biudžeto problema taip pat ir nėra išsisprendus, ekonominiai augimai visur lėtėjantis taip pat lygiai taip pat veikia ir kitas ekonomikas, ne tik ją. Ir galim sakyti, kad na, jei ir sulauktume šiandieną korekcijos, tai tikrai nebūtų kažkokia nuostaba ne, dėl to. USDCHF taip pat pakrito čia doleris ir galim sakyti, kad na, ne, turbūt net Kanados dolerio atžvilgiu, jeigu stebėtume, tai JAV doleris irgi nukrito, nors naftos kainos mes matome, kad žymiai ne, jau krenta, kaip sako, toliau ir panašu, kad ta 50 dolerio žyma, kuri yra, na, galima sakyti, ir psichologinė, veikiausiai nesulaikys naftos nutolesnio kainos kritimo ir tai reiškia, kad USD Kanados doleris gali labai greitai vėl atsistoti į augimo tendencijas. Bet kuriuo atveju tas trendukas, kuris vyksta, kaip matome, veikia gana tiksliai kaip laikrodis ir netgi pasiekus vat, vėl savotiškas aukštumas, doleris vėl krito žemį. Todėl USD Kanados doleris turbūt vienintelė valiutinė pora, kurioje doleris išlieka savotiškai nors ir nedaug stipresnės ir tikėtina, kad čia dolerio augimas artimiausiu metu bent jau na, yra daugiau užtikrintas negu kitose valiutinėse poros. Australijos doleris ir Naujosios Zelandijos doleris, abi valiutinės poros greitai pasinaudojo dolerio silpnumu ir grįžo į aukštumas, kas rodo, kad na, artimiausiu metu tos aukštumas gali būti net ir atnaujintos. Na, euras GBP faktiškai vakar prikiausi be pokyčių ir suprantama, kadangi iš abiejų valstybių mes didelių naujienų vakar nesulaukėme. Tiesa, reiktų pažymėti, kad euras jena ūktelėjo nors ir nežymiai, na, nors DAX indeksas faktiškai buvo be pokyčių. Na ir pabaigai turbūt vertėtų pažymėti, kad kriptovaliutos vakar neblogai atšoko ir faktiškai nuo 3800 ribos faktiškai persikėlė į 4200. Na, vienu metu kaina buvo net 4400. Vertinant tik tai faktiškai pastarųjų 3 dienų žvakės, galim sakyti, kad tai savotiškas yra apsisukimas, kai na, paskutinė žvakė, kuri išpešė gana aišku augimą ir net užsidarė aukščiau prieš tai buvusios na, krintančios žvakės atidarimo kainos, kas rodo, kad na, pardavėjų kol kas bent jau na, po truputį stokojama yra ir pirkėjai po biškį ima viršų. Tiesa, tuo galbūt nereiktų apsiriboti, todėl kad tikimybė, kad bus pasiektas 3,5 arba 3000 dolerių už vieną bitkoino kainą yra visiškai vis dar realu, nors, na, tokie apsisukimai labai dažnai baigėsi, kaip sakoma, augimu ir šiuo atveju šitoje rinkoje galim matyti ir tikėtis panašaus dalyko. Na, vienintelis turbūt tik tai dalykas, kas man nepatinka, kad šiuo atveju mes nenukritome iki, na, taip vadinamų, 3,5 tūkstančio ar 3000 ribų, kur na, tas apsisukimas būtų šiek tiek realės. Kita vertus, žemutinė kaina buvo apie 3650 ir galim sakyti, kad 150 dolerių paklaida rinkai gali būti šiuo atveju visiškai priimtina. Na, pabaigai dar noriu visus pakviesti į mūsų renginuką, kuris vyks penktadienį nuo 12 iki 17 valandos, vadinasi renginuką sudegink sąskaitą ir čia vėlgi na, priminsiu, kad bus konkursas, kurio metu reikės stengtis visais būdais įmanomais padaryti, kad sąskaitoje 17 valandą liktų kuo mažiau lėšų. Tas, kas na, turės mažiausiai lėšų, bus skelbiamas nugalėtojas, o prizas bus, na, knyga susijusi su finansų rinkomis. Kągi tiek būtų, visiems linkiu geros dienos ir sakau iki.